Pasaulio suaugusių ir veteranų kultūrizmo čempionatas jau ne už kalnų. Jame dalyvaus ne tik Lietuvos atstovas sportininkas, bet ir teisėjas, kurio laukia nelengvas uždavinys. Čempionatas pasaulio vyks Baku, Azerbaidžane. Delegacija federacijos nėra labai gausi. Čempionatas pakankamai yra toli. Vyksta vienas atletas ir vienas federacijos vadovas, federacijos prezidentas Ramutis Kairaitis. Jame šitame čempionate jis ir teisėjaus. Šiai dienai tarptautinė kategorija turi 10 teisėjų. Pagrinde tai yra asmenis, iš tikrųjų turintis didelę patirtį teisėjimo kultūrizmo ir fitneso varžybose, kurie teisėjo daugiau kaip 10 metų, bet yra vienas kitas teisėjas, kuris sugebėjo savo tarptautinę kategoriją apsiginti Europos ir pasaulio čempionate ir tarptautinė federacija jiems yra suteikiusi tarptautinę kategoriją. Europos ir pasaulio čempionate teisėjavo 10 teisėjų. 10 teisėjas labiausiai, sakykime, na, suklydęs ar labiausiai nepataikęs į bendrą teisėjo nuomonę, jo rezultatas yra visiškai anuliuojamas ir 2 aukščiausi teisėjo vertinimai, 2 žemiausi vertinimai yra taip pat atmetami ir lieka 5 vertinimai, kurie yra sumuojami ir laimi atletas tas, kuris turi mažiausią vietų sumą, o tas, kuris vietų sumą turi didžiausias, lieka paskutinis. Tokiu principu, reiškia, vyksta teisėjimas. Teisėjas turi atkreipti, sakykime, ne kažkokias detales, bet pačią visumą, reiškia, būtent patį atleto sudymą, pačią visumą, reiškia, kaip jis atrodo, vertinant būtent tą atletą su visais. Ir kiekvieną atskirai sportininką suvertinį su visumą. O po to jau, kada atsiranda, sakykime, na, 2 ar 3 atletai, jeigu yra, sakykime, vienodo pajėgumo, reiškia, jis įsiskiria ir tada tu tiesiog privalai kiekvieną sportininką, aišku, vertini vietom ir vis kiekvienas sportininkas turi turėti skirtingą vietą, tą pačią vietą jis negali turėti, tada tiesiog ieškai trūkumų. Bet kada yra daug dalyvių, tai visada lemia, kas įsiskiria labiausiai, ta prasme, ir vertinti reikia visumą. Labai patyrę teisėjai teisėjauja 3 kategorijas. Paprastai 2. Nes iš tikrųjų krūvis yra didžiulis, jeigu kategorija atsistoja 40-30 atletų, šių reikia atrinkti 15. Žiūrovi, kuris žiūri tas varžybas, atrodo, ten vyksta labai viskas ilgai. O kada atvyksta atletai iš įvairių pasaulio kraštų ir jų paprastai arba net žurnalos ir internete nematęs ir reikia, kad ir matęs, bet kiekvienas iki jų sportinė forma yra skirtinga ir turi sulyginti ir su favoritais ir su naujokais, tai yra kas veikti, tiesiog būna labai karšta. Taigi laukia pasaulio vyrų kultūrizmo čempionatas, iš kurio tikimės, jog Lietuvos sportininkas grįš su apdovanojimais. Tomas Ramanskas, Vytautas Juknys, Sport 1 Žinios Plus, Vilnius.